Dėl darbo atvarkės. Kuris pirmas atsistoja? Jurgis Razma, prašau. Vardu siūlau užbraukti iš darbo atvarkės klausimą 1.14 dėl pagonių religinės bendruomenės pripažinimo valstybės pripažinta. Razmos pasiūlymas 1.14 darbo atvarkės klausimas 13/2016 Seimo nutarimo dėl valstybės pripažinimo suteikimo senovės baltų religiniai bendrijai Romuva projektas. Tie, kurie pritarė Jurgio Razmos pasiūlymui išbraukti iš darbo atvarkės, balsuoja už, kiti kitaip. Balsavo 106 Seimo nariai, už 52, prieš 43 susilaikė 11 Seimo narių, pasiūlymui nepritarta. O kuris yra? Vienas 14 darbo atvarkės klausimas, 13/2016, antroji redakcija. Seimo nutarimo dėl valstybės pripažinimo suteikimo senovės baltų religiniai bendrijai Romuva projektas. Žmogaus teisų komitetas buvo paskirtas pagrindiniu komitetu, ateina į tribūną ir išvada. Perskaitys Valerijus Simulikas. Gerbiama Seimo vicepirmininkė, gerbiami kolegos. Žmogaus teisų komitetas buvo pagrindinis dėl Lietuvos Respublikos Seimo nutarimo dėl valstybės pripažinimo suteikimo senovės baltų religiniai bendruomeniai Romuva. Išklausius suinteresuotų institucijų, gavus vyriausybės išvadą, gavus papildomų komitetų ir išvadas, žmogaus teisų komitetas balsavo už 3, susilaikė 3, pirmininko balsas lėmė, kad pritarta. Ačiū. Dėkoju. Papildomi komitetai, Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas Vytautas Bakas, kviečiame į tribūną perskaityti komiteto išvadą. Ruošiasi Robertas Šarknickas, kultūros komiteto išvadą. Gerbiami kolegos, 18 metų birželio 27 dieną komitetas svarstė įstatymo projektą. Balsavimo rezultatai už 7, prieš balsavusių nebuvo, susilaikė 2, taigi projektų pritarta. Dėkoju. Kultūros komiteto išvada perskaitys Robertas Šarknickas, prašau. Kultūros komiteto sprendimas iš esmės pritarti Lietuvos Respublikos Seimo nutarimo dėl valstybės pripažinimo suteikimo senovės baltų religiniai bendrijai Romuva projektui numeris 13/2016 ir siūlyti pagrindiniam komitetui įsvarstyti. Balsavimo rezultatai už 4, prieš nėra, susilaikė 2. Gerbiamas Seimo narys Juozapaitis nuo balsavimo nusišalino. Ačiū. Diskusija. Gerbiami kolegos, reiktų pasitarti. Yra užsirašę diskusijai 7 Seimo nariai. Galima tam skirti 20 minučių, ar leidžiame visiems kalbėti? Kas už tai, kad skirti 20 minučių, balsuojame už, kad kalbėti visiems, balsuojate prieš. Jeigu visi prieš, jeigu 20 minučių už.
Balsavo 72, už 53, prieš 19, 20 minučių. Jurgis Razma. Pirmasis, ruošiasi Rimantas Jonas Dagys. Nėra, tai Robertas Šarknickas. Gerbiami kolegos, na, pirmiausiai aš sprendžiančiai klausimą kvieščiau atskirti Romuvos sąjūdį, kuris veikė nuo 67 metų maždaug ir kuris nebuvo tokios jau ryškiai pagoniškos orientacijos ir kur tikrai ir katalikiškų pažiūros žmonės dalyvavo ir manau, tas sąjūdis nemažai prisidėjo ir prie mūsų atgimimo, rūpinosi sugrįžimu prie senųjų kaimo tradicijų ir taip toliau. Na, o pati religinė bendruomenė Romuva, ji jau sietina su 92 metais, kai kūrėsi pirmosios jau kaip religinės bendruomenės. Aišku, formaliai žiūrint, tai yra daugiau kaip 25 metai, kas dabar yra įrašyta įstatyme, kad tiek turi būti. Bet aš kvieščiau matyti ne tik galiojantį įstatymą, bet ir Konstitucinio teismo nutarimą tuo klausimu. Taip, Konstitucinis teismas, jisai tiesmukiškai nenagrinėjo religinių bendruomenių ir bendrijų įstatymo 6 straipsnio, kuriame yra pasakyta, kas gali būti pripažinta tradicinė religinė bendryja, bet vis tiek jis pasisakė tuo klausimu ir aš manau, mes tai turim vertinti. O Konstitucinio teismo pasisakyme yra štai kas pasakyta, kad kitos netradicinės religinės bendrijos gali būti valstybės pripažintos kaip Lietuvos istorinio, dvasinio ir socialinio palikimo dalis, jeigu jos turi atramą visuomeniai ir yra atskleista, kaip suprantama, ta atrama visuomenėje. Tai atrama visuomeniai turi būti tvirta ir ilgalaikė ir negali apsiriboti negausia žmonių grupė ar nedidelė visuomenės dalimi keliais veiklos dešimtmečiais viena arba keliomis žmonių kartomis. Kitaip sakant, tas išaiškinimas iš esmės sako, kad tokia religinė bendruomenė turi veikti ne mažiau kaip šimtmetį ir tai turi būti, joje turi dalyvauti pakankamai didelė matoma visuomenės dalis ir mes turim jau matyti ir vertinti tam tikrą Lietuvos istorinio, dvasinio, socialinio palikimą sukurtą tos bendruomenės. Aš manau, būtų per drąsų teikti, kad 27 metus maždaug veikianti formalioji Romuvos religinė bendryja, kuriai mes norim suteikti tą pripažinimą, atitinka tuos kriterijus. Taip, tikrai ta organizacija veikia ir gali veikti, bet sprendžiant dėl valstybės pripažinimo, mes turim vis dėlto matyti, kad tuo suteiktumėm ir daug išskirtinių dalykų. Tai ir, taip sakant, propagavimą tos bendrijos idėjų švietimo įstaigose ir santokos įforminimą ir socialinės garantijas tos bendrijos lyderiams. Tai nėra duodama šiaip sau ir neatsitiktinai Konstitucinio teismo išaiškinime yra pasisakyta vis dėlto konkrečiau, kaip suprasti tą konstitucinę normą turėti atramą visuomenėje. Na, aš kelis kartus bandžiau teikti įstatymo projektą, kuris įtvirtintų tą Konstitucinio teismo išaiškinimą, bet projektas, kaip puikiai prisimenat, yra atmetinėjamas, nors aš teikiu paprastą dalyką, tiesiog perrašau Konstitucinio teismo išsakytus žodžius. Tai vis dėlto, matant šiandien tą Konstitucinio teismo išaiškinimą, aš siūlyčiau neskubėti daryti sprendimą dėl to pripažinimo valstybės lygių, tai manau, kad ta bendrija turi veikti kur kas ilgesnį laiką ir
tai kada nors vėliau, aš manau, kad ir nebus kliučių tą pripažinimą įforminti, bet šiandien, na, aš nematyčiau tam pakankamai teisinio pagrindo. Dėkoju, kviečiu Rimantą Joną Dagį. Diskusija ruošiasi Robertas Šarknickas. Gerbiami kolegos, iš tikrai šitą svarstydami klausimą negalim tai žiūrėti labai atsainiai ir taip maždaug, kad čia toks klausimas yra visai nereikšmingas, nes nuo to priimtų sprendimų priklausys labai daug dalykų. Aš tikrai gerbiu tos žmonės, kurie vienyje Romuva, jų požiūrį, jų įsitikinimus, bet šalia to, ką pasakė kolega Jurgis Razma, to konstitucinių dalykų ir įstatyminių dalykų, noriu atkreipti dėmesį dar iki kurios kitus. Tai ši bendryje, vargu, ar jinai galima būtų žvis žiūrėti ją kaip religinė bendruomenė, nes turbūt klausti retikį ir perkūną, ir jo galės būtų ganėtinai keistas klausimas. Ir pamirtinį pasaulį, kaip įsivaizduoja, arba jo neįsivaizduoja, kokias dvasias tiki, o pasikliauti to, kad iš tikrųjų tai yra tautinio paveldo tam tikra organizacija. Tai dabar, jeigu mes tautinį ar kitokį paveldą įvedam į religijų savoką, tai tada mes atidarom neribotas galimybės iš vis išplauti religijos kaip tokios sampratą. Tai yra ganėtinai sudėtingas klausimas ir turi būti ir konstitucinių, ir savokinių klausimų labai aiškiai apibrėžtas, aiškiai pasakyta. Dabar tai tik tai sukels tikrai, tikrai didelę sąmaištį tarp visų, nebejotinai. Ir tai nėra toks paprastas klausimas. Tai jo labiau ta tradicija tikrai nėra susiformavusi ilgai, kad jinai turėtų tokį ilgalaikį ir tvarų pavidalą, kad galima būtų aiškiai pasakyti. Dabar užduokime kiekvieną savo klausimą, kas tai yra tautiškumas, tautinės tradicijos, tai mes visi tokie patys. Mes irgi tas pačias tautinės tradicijas gerbiam, mėgstam švesti jas ir taip toliau. Tai ką mes tada pagonys? Na, arba romuviečiai, ne, daugumas mūsų yra katalikai. Tai ar mes čia tokį kokį dualizmą viduje spręsim, taip? Tai aš manau, kad tikrai tas klausimas yra, tikrai dabar neturėtų būti svarstomas iš principo, nes mes nežinom nei į ką tas įsirietulios, galbūt žmonės turės religinės, iš tikrųjų atsiras religinė kažkokia tai pasaulėžiūra, aiškiai akcentuota ir suprantama. Tada mes prie to klausimo dirbsim. Dabar kol kas tai daugiau atrodo tautinio paveldo įteisinimo organizacija, tokių tradicijų, ritualų įteisinimo opera, kuri neturi didesnio tokio aiškesnio profilio ir tiesiog jinai yra pakankamai jaunai besiformuojanti ir tikrai šitą klausimą reikėtų smarkiai atidėti ir tik tada prie jo grįžti. Dėkoju, kviečiu Robertą Šarknicką, ruošiasi Stasys Tumėnas. Visų pirma, mes turbūt turim aiškiai suprasti, kad Teisės departamentas jau pasisakė ir jisai neprieštarauja. Arčiau? Gerai. Iš esmės yra šiek tiek keista, kad patys lietuvių istorijos vengia. Ir praėjusiu savaitę aš dalyvavau Rasos šventėje, kur sutraukė kiekvienas metais vis daugiau tūkstančių žmonių Verkių parke. Mes vietoj vienos valandos su Japonijos ambasadoriumi Shiro Yamasaki praleidome kone 5 valandas. Ir buvo džiugu stebėti, kad jis dar labiau džiaugiasi mūsų įdomia istorija, tradicijomis, apeigomis. Ir tai rodo, kad mes galime būti pasauliui labai įdomus šiuo unikaliu reiškiniu. Kai bandoma pripiešti
tas religijas įvairias ir ant to, kaip sakyti, kad tai gali būti problema kitai religiniai bendruomeniai, nereikėtų painioti šitų svarbių dalykų. Nenoriu šitoje vietoje aš politikuoti, šiek tiek norėčiau pasakyti iš kito kampo, kad darna visuomenėje ir pagarba gamtai yra esminės šios bendrijos palaikomos vertybės. Šios bendrijos įteisinimas sustiprintų kiekvieno lietuvio savimonę saugoti gamtą, kuri jau rodo aiškius ženklus. Mes atitolome, pamiršome ir savo popso darbais padarėme didelę žalą gamtai. Tai būtent ši bendryje Romuva labiausiai savo tradicijomis, apeigomis atskleidžia pagarbą gamtai, tausoti gamtą. Nepamirškim šitų svarbių dalykų. Šitame 21 amžiaus kapitalizmo amžiuje mes praktiškai esame sumaterialėję ir niokojam viskas, kas yra lietuvių širdžiai svarbu ir brangu. Aš kviečiu palaikyti ir balsuoti už, tikiu, kad mūsų pripažinimas paskatins dar didesnį pasaulio bendruomenę susidomėjimą mūsų šalies tradicijomis ir kultūrinių paveldų, unikalių folklorių ir mitologiją. Dėkoju. Dėkoju, kviečiu Stasį Tumėną. Ačiū pirmininkei. Gerbiamieji kolegos, kalbėti apie religiją, apie religinės bendruomenės, apie naujų religinių bendruomenių pripažinimą yra akivaizdu, kad subjektyvoka ir nelengva. Aš esu katalikas ir nežadu savo tikėjimo keisti ir nepatariu jums to daryti. Ir kaip ir gerbiamas Jurgis Razma, stengsiuosi remtis dokumentais daugiau. Taigi, gerbiamieji kolegos, vadovaudamėsi mūsų Lietuvos Respublikos Konstitucijos 43 straipsnių, Lietuvos Respublikos religinių bendruomenių ir bendrijų įstatymo 6 straipsnių, Teisingumo ministerijos išvada, šiandien mes, kolegos, visi spręsime, ar suteikti valstybės pripažinimą religiniai bendrijai Romuva. Teisinių požiūrių. Bendrija Romuva atitinka minėtos įstatymo 6 straipsnio, kitų religinių bendrijų pripažinimas turinį. Tačiau, nekvestionuojant Teisingumo ministerijos išvados, esti pagristų abejonių, ar religinė bendrija Romuva atitinka kai kurias įstatymai tvirtintas nuostatas ir Konstitucinio teismo suformuota oficialija konstitucinė doktrina. Visų pirma, primintina, kad Konstitucinis teismas, kaip ir kolega minėjo, yra išaiškinęs, jog Konstitucija įtvirtina trejopą Lietuvoje veikiančių bažnyčių bei religinių organizacijų statusą. Vienos bažnyčios bei religinės bendruomenės yra tradicinės Lietuvoje, kitos tradicinėmis Lietuvoje nesančios bažnyčios bei religinės organizacijos yra valstybės pripažintos. Dar kitos, trečios, Lietuvoje veikiančios bažnyčios bei religinės organizacijos neturi nei tradicinių Lietuvoje, nei valstybės pripažintų statuso. Trečiajam tipui ir priskirtina Romuva, kurios atvejais pirmiausiai kviečia atsakyti, ar pirma, ar religinė bendrija Romuva identifikuotina su senovės baltiška religija, kuri jau pati pagrįsta rekonstrukcija. Apie tai daug yra kalbėjęs mokslininkas Norbertas Vėlius, kuris akcentavo, kad rašytinių baltiškos religijos šaltinių išliko nedaug, jie fragmentiški, ne visi patikimi ir taip toliau. Antra, ar religinė bendrija Romuva identifikuotina su neopagonybė, kurią suponuotų pačios bendrijos įsteigimas 20-ame amžiuje. Jos veiksena būtent posovietinėje Lietuvoje ir jos pačios apsibrėžtis, kad ši religija yra gyva ir aktualius bendruomenių narių poreikius tenkinanti dvasinių patirčių ir žinių visuma. Tai yra kintantis ir prie naujų aplinkybių prisitaikantis darinys. Jei ir išspręstume pavadinimo ir
tapatybės problemą, turėtume grįžti prie įstatymė įtvirtintos nuostatos, kad kitos religinios bendrijos gali būti valstybės pripažintos kaip Lietuvos istorinio, dvasinio, socialinio palikimo dalis, jei yra remiamos visuomenės ir jų mokymas bei apeigos neprieštrojo įstatymams ir dorai. Kaip ir kuo remiantis nustatyta, kad Romuva yra Lietuvos istorinio, dvasinio ir socialinio palikimo dalis. Juk skaičiai rodo ką kita. Kas rodo, kad Romuva ypač remia visuomenė? Juk 2001 metų gyventojų surašymo duomenimis Lietuvos gyventojų 79% save priskyrė Romos katalikams. 2011 metų gyventojų surašymo duomenimis 77,2% gyventojų save įvardijo Romos katalikais. Tiesa, Teisingumo ministerijos išvadose pateikti duomenys ir faktas, kad Romuvos narių skaičius augo daugiausia. 2001 metais religinėms bendruomenėms save priskyrė 1270 Lietuvos piliečių. Tai yra tik 0,04 procento. O 2011 metais jau, tas jau, tai tarsi didžiulis, 5118, bet tai sudaro tik 0,17 procentų. Kitaip sakant, kiekybinis kriterijus neleistų teikti, kad Romuva remia visuomenė, nes tai tik nedidelis dalis visuomenės. Ačiū. Dar lemiamą sakinį, leiskit pasakyti. Ir dabar Lietuvos Respublikos konstitucija užtikrina teisę ir Romuvos nariams mokyti tikėjimo, atlikti apeigas ir neturint valstybės pripažinimo. Tai yra juridinio asmens teisių, kurias užtikrina Konstitucijos 43 straipsnio antra dalis. Dėkoju. Taigi, mano įsitikinimu, bendrija Romuva tik kai kuriuos įstatymų leidėjo nustatytus kriterijus atitinka ir šiandien dar nėra Lietuvos istorinio, dvasinio, socialinio palikimo dalis. Taigi jos Ačiū, pripažinimas yra per ankstyvas. Ačiū. Povilas Urbšys, 5 minutės. Nepamirškime, kolegos, kad tik 5 minutės jūs galite ir mokate ir sugebate kalbėti ilgiau. Bet tik 5. Taip, gerbiami Seimo nariai, iš tikrųjų, dabar, kai pasidalinsiu tuo mintim, kai kam gal bus šiek tiek netikėta. Nes tikrai aš asmeniškai žiūriu į tuos žmonės, kurie dalyvauja Romuvos bendrijos veikloje, religinės bendrijos veikloje, tikrai kaip tikrus Lietuvos patriotus, kurie brandina tikras lietuviškas tradicijas ir jie kūrė būtent tą lietuvišką tapatybę. Bet mes šį kartą turime kalbėti apie, man atrodo, labai svarbius dalykus susijęs su religija. Yra bendrijos veikla ir yra religija. Jeigu mes kalbame apie religiją, man nėra priimtina, kad senovės lietuvių religija, pagonybė, yra pateikiama kaip priešiška krikščionybė. Man yra didžiausias autoritetas tos srities Algirdas Patackas. Sutiksite tiek vieni ir kiti, kurie yra už Romuvą ir prieš Romuvą, tai tikrai jis yra vienas iš iškiliausių senovės religijos tyrinėtojų, kuris sugebėjo prasiskverti pačią tą šerdį mūsų senovės Lietuvos religinės dvasės šerdį. Ir aš tada šiek tiek prisiminiau jo išsakytas mintis ir pradėjau gilintis į jas. Ir jisai labai aiškiai pasakė, kad lietuvio santykis su krikščionybė yra ypatingas. Mat, žmogų turinčiam vieną dievą, nesunku buvo suvokti ir perimti krikščioniškus idealus, pamilti Kristų. Algirdas Patackas, jisai buvo įsitikinęs, kad senovės lietuvių religija visų pirma buvo susieta su vieno dievo samprata. Ir tai įsigalioja daug dievystę, jis vis dėlto vertina tam tikrą nukrypimą nuo senovės religijos. Ir tada jis logiškai kėlė klausimą,
Jei senoji mūsų religija buvo tokia vertinga, tai gal verta prie jo sugrįžti bent jau tiems, kuriems dėl vienų ar kitų priežasčių krikščionybė yra nepriimtina. Tokio mąstymo, tokių pastangų Lietuvoje netrūko anksčiau ir netrūksta ir dabar, ir ypač pastaraisiais metais. Štai citata iš Gintaro Beresnevičiaus pamirtinės knygelės. Ne apie tai mano dūzgelė, prie kurios nelabai ką turiu pridurti. Citata, pigu sakyti, kad naujieji pagonys yra sukreivėjusios sąmonės ar kvoštelėje. Ne viskas taip paprasta, nors tarp jų šarlatanų įsipainio daugiau nei tarp katalikų, bet ne visi jie tokie. Objektyviai žiūrint, pavyzdžiui, Tinkūno vedama grupė yra religinė bendryja su visais religijai būdingais atributais. Tai ar tai išties ta pagonybė, ar tai senoji religija? Atsakymas aišku, ne. Tos religijos prikelti neįmanoma, kaip negalima restauruoti nuo meto mentaliteto socialinių santykių. Jei koks nors senosios religijos inkliuzas būtų perdavinėjimas iš kartos į kartą, galėtume ją pripažinti. Iš kartos į kartą buvo perdavinėjama etnografinė tradicija, kaimo papračiai ir šventės, bet tai nebuvo senoji religija. Tai buvo natūraliai susikloščius kaimo gyvensina su ašinim kalendoriniam šventėm. Be abejo, su ypatinga pasaulėjota, bet ji bent jau nuo jėzuitų misijų laikų stipriai koreliavo į krikščionybę. Dabar iš kaimiškos etnografijos atėmė katalikiškus elementus, tarėmės aptikę grynąją pagonybę, kas visiškai netiesa. Citatos pabaiga ir toliau Algirdas Pataskas Poduktiškio tęsė. Nežinau, ko galima padėti žmogui, praėjusiam pro žmogaus sūnų ir jo net pažinusiam. Pasiūlyti gilintis į teologijos paruoštus atsakymus, griebtis už religijotyros, grįžti prie vaikystėje pamiršto katekizmo, keliauti į šventas vietas, pasnikauti, jau šilčiau, daug taškis. Ir vis dėlto, kaip tai gali būti, kaip tai galėjo nutikti, praeiti ir net pažinti. Jis, manau, tai turėjo meni net pažinti Dievo Sūnų Kristų. Dėkuoju ir paskutinis Valerijus Simulikas. Dar liko porą minučių, manau, leisime iniciatoriui. Gerbiama pirmininkė, mėly kolegos, pasiklausiau tiek palaikančių, tiek nepalaikančių supratimą. Aš turiu keletą klausimų kiekvienam mums, kadangi mes atstovaujam žmonės ir esam tie, kurie įpareigoti priimti statymus ir jų laikytis. Lietuva yra valstybė, taip, demokratinė, europietiška valstybė, kuri laikosi įstatymų. Yra religinių bendrijų įstatymas. Jis blogas, geras, aš nesimu vertinti, jis yra. Mes gyvenam pagal šiandieninius įstatymus, pagal numatytas tvarkas, pagal konstituciją, pagal jos normas. Yra kompetentingos institucijos, teisingumo ministerija, kuri prižiūri įstatymų vykdymą, įgyvendinimą, jų tradicijas, jų kaitą, jų pačią filosofiją. Yra Lietuvos Respublikos vyriausybė, mes turim jos išvadą. Šiaip vyriausybės išvada yra nulinė, aš suprantu, pagal kurių pasakymą. Tai yra kompetitinga institucija, kolegialiai institucija, kuri teikia įvairių ministerijų pozicijas, yra išvada. Yra mūsų teisės departamentas. Kartais mes pajokaujam, pasišaipom iš mūsų teisininkų, bet kodėl mes jų negerbėm? Kodėl mes jų negerbėm? Kodėl savęs negerbėm? Nu ir aš noriu paklausti vis tiek, kolegos, yra 9 tradicinės Lietuvos bendruomenės bendrijos. Ir 4 valstybės pripažintos. Yra skirtingai mąstantys žmonės. Ko gera, vertybės žmogiškumas, laisvė, laisvė į mintį, kuri yra viduj. Niekas manęs negali priversti galvoti taip, kaip norėtų kažkas tai. Ant kiek mumyse tas vergas yra bijo kitaip mąstančių, kitaip galvojančių, bet tai nėra mūsų valstybės, mūsų tautos priešai. Jeigu jie yra priešai, tai reikia tada atrasti atitinkamus kriterijus, atitinkamą informaciją, atitinkamas institucijas turi tai reaguoti, išvesti su antrankiais ar dar kažką padaryti, ar kitaip izoliuoti šitos žmonės nuo trukdymo valstybei vystytis, nuo trukdymo mūsų visuomeniai būti laisvai, geranoriškai, atvira širdžiai, kokia ir yra lietuvių tauta. Tai yra kitoks požiūris, galbūt kitaip mąstanti. Tai niekada, bent jau
tiek, kiek aš skaičiau ir domėjausi, normalūs, laisvai mąstantys žmonės neprimeta kitiems savo pozicijos. Aš siūlau pagalvoti apie tai, kad vis dėlto žmogus turi teisę turėti savo poziciją, savo tikėjimą, savo supratimą. Svarbiausia, kad jis nebūtų prieš valstybę, prieš žmonės, prieš žmogiškumą ir viskas bus gerai. Aš suprantu šypsenas ir kolegų, kai kurių pašaipas, priešų yra daug įvairių, bet jie yra, juos reikia mokėti identifikuoti. Šitie žmonės netie, yra lietuviai ir jie nori gyventi laisvoj ir nepriklausomai valstybė. Ačiū. Dėkuoju. Kolegos, motyvai, tai yra diskusija baigėsi. Motyvai. Už Robertas Šarknickas. Man kalbėti reikės. Pritariu gerbiamam kolegai Simulikui, pasirašau po kiekvienu žodžiu. Laisvės žodžiu. Aš kviečiu balsuoti už laisvę. Mes dažnai kalbame šioje salėje apie laisvę, bet patys kai kuriais atvejais elgiamės kartais kitaip. Palikite laisvę žmonėms patiems spręsti, juolab, kad bendryje Romuva visuomeniai per 30 beveik metų įrodė, kad jinai visiškai nekenksminga yra, o kaip tik pritraukė ir puoselėje etno tradicijas. Kviečiu balsuoti už laisvę. Dėkoju. Motyvai prieš, Mykolas Majauskas. Na, iš tiesų, kiekvienas lyderis nori po savęs palikti tam tikrą palikimą, kuris jį primintų ir savotiškai įprasmintų. Algirdas Mykolas Brazauskas pastatė valdovų rūmus, Andrius Kubilius suvaldė krizę, prie Butkevičiaus buvo įvestas euras, o štai Ramūnas Karbauskis, na, nori palikti tokį kaip įtvirtinimą neopagonybės Lietuvoje. Aišku, būtų geriau, kad tai duotų kažkokią platesnę naudą visuomenėje, nei kad siaurai visuomenės grupiai, tarkim, nutiestų tą progą kokį kelią ar pastatytų tiltą, na, bet yra kaip yra. Tiesa, kolega Šarknickas suteikė dar papildomų argumentų, kodėl vis tik reikia įtvirtinti Lietuvoje ir pripažinti neopagonybę, nes štai mes užsieniečiams atrodysime labiau įdomus. Tai čia iš tiesų galime labai keistų dalykų prisigalvoti, kad taptume dar įdomesni. Vis tik siūlau žengti progreso keliu ir, na, nekeisti mūsų istorijos ir neprarasti mūsų identiteto, prisiminant Konstitucinio teismo išaiškinimą, kad religinės organizacijos atrama visuomenė turi būti tvirta ir ilgalaikė. Taigi negali apsiriboti negausia žmonių grupė ar nedidelė visuomenės dalimi keliais veiklos dešimtmečiais viena arba keliomis žmonių kartomis. O tuo tarpu Romuvos, na, organizacija ir bendruomenė pradėjo veikti vis tik ne taip seniai. Tai ir iš tiesų, jeigu jau čia pripažintume Romuvą, tai tuomet turėtų, na, galbūt reikėtų svarstyti ir Anastasijos judėjimą kaip gamtinio dvasingumo, Bahajų tikėjimą, galbūt naujo šamanizmo įtvirtinimą. Tai vis tik aš siūlyčiau sustoti ir balsuoti prieš. Sirijos. Pirmieji kolegos, motyvai išsakyti, balsuojame po svarstymo. Balsavo 83 Seimo nariai, už 46, prieš 19, susilaikė 18, po svarstymo pritarta. 1.15 darbotvarkės klausimas, 13.2000 replika po balsavimo. Simonas Gentvilas. Dėkoju, gerbiama pirmininkaujantį. Aš kolegoms dešiniesiams norėjau pasakyti, kad 90-ųjų metų eigoje dalis Lietuvos piliečių sulaukė politinio prieglapščio vakarų Lietuvos valstybėse, kurios dabar yra toj pačioj Europos Sąjungos šeimoj, religinių pagrindų. Tai yra dėl religinės laisvės netoleravimo. Ir kai kažkas primetinėja, kad čia yra viena tiesa, arba kažkas sako, nu, tas dievas neteisus, ar dar kažkaip, nu, kolegos, mes turėtumėm pasimokyti, kad mes išstūmėm savus piliečius į kitas valstybės, kurie gavo politinį prieglobstį. Nedarykime tos klaidos, įžeidinėdami savo
kaimynų ir kolegų. Dėkuoju. Gerbiamas Navickas, prašau. Negaliu nesureaguoti replika. Nei į pono Valerijų, kurį labai gerbiu, nei į Simono dabar dėja nusikalbėjimą. Nes mes visiškai nekalbam apie religijos laisvę šiuo nutarimu. Religijos laisvė yra visiškai atskiras dalykas. Religijos laisvė yra garantuota ir suteikta visom bendruomenėm. Kalbama, ar valstybei užmėgsti santykius su religinė bendryje ar ne. Užmėgsti santykius tai reiškia pradėti dėstyti mokyklose ir vėl ir daugelį dalykų kitų dalykų. Tai neklaidinkime, čia kalbama ne apie laisvę, čia kalbama apie valstybės žingsnį, kuris tikrai dabar mano supratimu yra, na, gaila, kad taip nubalsavoma, bet neklaidinkime, kad čia laisvės dalykai. Dėkuoju ir paskutinė replika, Robertas Šarknickas. Tai neoponuosiu tada, tik pasakysiu, tegul būna šio svarstymo prieimimo startas į visas religijas, bendrijas, bendruomenės, kaip pagarba.